Sveiki, bičiuliai. Viskas susipakavau, bet kažkaip pro parko teritoriją vartus pravažiuoja tik tais fūros. Ne viena lengvoji nepravažiavo. Ir tas stop ženklas kažkaip stovi vietoj. Važiuosiu pro fūrų kelią. Pažiūrėsim, ką sakys. Va, antukas stūkso. Jo. Kažkaip negerovė kvepia. Hola. Hola. Yeah, I want to it's to buy a ticket here. Está cerrado el parque. No se puede subir. I want to climb to Antuco. Sí, hasta acá está cerrado. Nu žodžiu, idiotizmas vyksta Čilėj. Tai ką, atvažiavau, ten tas dedulė. Dėl COVID-o yra uždarytas nacionalinis parkas ir patekimas įmanomas tik tais ketvirtadieniais, penktadieniais nuo 9 iki 3 dienos. O apie ugnikalnio kopimą irgi visiškai nieko negalima, nieko parke negalima ir jį patek neįmanoma. Aš toks, what? Ta prasme, nacionalinį parką, didžiulis parkas, tuščias, uždarytas. Parduotuvės atidarytos. Tai ką, darysim dabar grįžtų iki miestelio. Antuko miestelio, pagausiu geresnį ryšį, dabar kaip tik keliu vlogą. Kažką užkasiu, praleisiu ten daugiau laiko. Ir tada maždaug ant ketvirtos ryto, tarp ketvirtos penktos ryto, taikysiu, kad atvažiuoti į parką vėl. Nes ten yra tie du keliai, vienas fūrom, kuris visiškai neaptvertas, kitas lengvosim, kuris aptvertas. O fūros važiuoja, savo ramiai. Tai rytoj anksti ryte, kokią ketvirtą ryto, pravažiuosiu tą fūro kelią. Ten jokių apsaugos nėra. Davažiuosiu iki starto vietos ir pradėsiu kopti ir viskas. Nusileisiu turbūt po pietų. Ir tada klausimas, arba jie mane jau čiups iš karto prie automobilio, arba čiups, kai išgrįžinėsiu pro šitą punktą. Arba nusileidus išlaukti vakaro, kada vėl nebus to apsauginio ir pravažiuoti ramiai ir grįžti. Tai žodžiu, trys variantai, bet kokią atveju šią naktį ryte važiuoju pro ten ir adangi va šitą prasme. Uždaryt parką, kmo. Žinoma, jeigu pagaus, gausiu administracinę baudą, bet gausiu, tai gausiu. Aš tikrai ugnikalnio taip nepaliksiu, vien dėl to, kad parkas uždarytas. Taip sunervinu. Tai va, tokie reikalai vyksta Čilės nacionaliniuose parkuose. Ir ta prasme, ten klausiu, ar leidimo kažkokį gal papildomai. Ne, sako, nėra jokių leidimų, niekas, tiesiog uždaryta. Nu, miestelį pasiekiau, vlogas įsikėlė sėkmingai, tikiuosi jau žiūrit. Ir ką nusipirkau, tai markeriuką, bairis buvo, pradėjau rašyti ant Lietuvos trispalvės jūsų vardus. Nerašo, tai teko ieškoti kanceliarijos. Radau, du nusipirkau, dar papildomai laidai faunui, nes pastovi genda, tai nutrūksta, tai dar kažkas supuliuoja, tai sudega man. Reik pavalgyt. Jo, ta prasme, būtinai naktį kopsiu, nes kaip Švarcnegeris yra gerai pasakęs, laužykit taisyklės, bet ne įstatymą. O aš manau, mano nuomonė, čia yra tiek durna taisyklė, kad ją reik sulaužyti. Žinoma, aišku, turbūt paskui reikės atsakyti, atsakysiu, bet Antuko aš taip ramiai nepaliksiu. Aišku, galėčiau dabar važiuoti link kito ugnikalnio, bet ne. Turiu padaryti. Turi būti 12 ugnikalnių. Mano mėgstamiausias skaičius. Žodžiu, atėjau. Net sunku man apibūdinti. Čia kavinukė per brūkšnelį namai, per brūkšnelį kažkas tai. Virtuvė, kažkokia svetainė.
kokie žmonės valgo, bet jau nėra vietų laukia, tai mane čia nais pasodina prie virtuvinio stalo. Per Google Translatorį parašė, kokį meniu turi greitai, sakau, gerai, kiauliena, net nežinau ten kas, kaip, kur. Sakau, okei, okay, man tinka. O mikrobanginė viską. Sakau, viešbutukas, kabinukė per pukšnelį namai. Nu bet, koks skirtumas. Gausim pavalgyti. Nu štai, mėsytė, ryžiai, daržovės ir bandelė. Sprite. Kelionės keičiasi, tradicijos ne. Gerai, pavalgysim. Praėjau visą pagrindinį Antuko gatvę. Yra vaistinė. Yra kelios parduotuvėlės, tikrai dirba. Yra vienas skudurynas. Nėra tai blogai, nėra toks net servisiukas yra mašinytėm. Bet dabar parašė man Eurocaras, kad tipo laukia manęs mieste. Pasakysiu rytoj, atvažiuosiu. Bandysiu ir tai atvažiuoti. Nu, manau, rytoj bus įdomi diena. Nelegali. Pasižiūrėjau nakvynės vietą. Tai važiuosim prie upės. Tikiuosi rasiu kažką. Aišku, galėčiau kaip ir miegoti toje pačioje vietoje, ten prie pato įvažiavimo, bet blemački jau tas rangeris manęs tikos ir kažką nuo jūs. Tai geriau miegu kitoje vietoje ir... Trečią, ketvirtą rytą išidėsiu, atvažiuosiu iki vietos ir pradėsim kopimą. Šiaip toksai labai gražus ir taisyklingas ugnikalnis. Kol kas nerūksta. Nu, jeigu rūktų, tai būtų įdomu. Būtų įdomu. Panašu, kad ir statokas. Tai bus reikalų. Nesvarbu, kad net 3 km nesiekė. O, kaip žinodamas. O, stoviu klavietė. Geras. Čia pačioj turėtų būti upė. O, iš savo viršūnę matau. Gražiai. Super. Jo. Vaizdai tai labai labai akį malonus. Wow. Eik tu savo. Tyras vandenukas. Skaidrus. Aš kažkaip galvau, kad bus įmanoma prieiti, bet čia nevelnio. Eiktų, o ten žirgeliai ganosi, o ten tai fainai būtų,
Reik pasižiūrėti, gal yra privažiavimas koks nors. Čia irgi nieko, negaliu sakyti, jauki viečiukė. Bet prie vandens būtų dar finiau. Ne, nelabai. Čia upė tik tais įteka, tai nebent upės vaga važiuočiau išdžiūvusią. Bet šiaip tais jokio keliuko į kitos... Iki to tos upės nusileidimo nėra. Nu, bus gerai čia. Na štai, kol surašiau jūsų vardus ir su temu. Nu ką, vėliavėlė paruošta. Viskas gražiai. Jūsų vardai. Ačiū labai jums, kad prisidėt prie mano kelionės. Tai yra trečioji vėliavėlė. Pirmoji buvo ant Kalbuko ugnikalnio. Tada antroji buvo ant Plančion. Dabar trečioji ant Antuko. Matysim, kaip čia nais seksis rytoj. Manau, kelsios kokią pusę keturių, pusę penkių. Nu jo. Pusę keturių kelsios, pusę penkių norėčiau iš čia išjudėti ir maždaug 5 valandą būti jau vietoje. Grubiai 5 valandą pradėti žygiuoti viršų. Šiaip, kai rašo, kad į Antuko ugnikalnį pradedama 7 valandą standartiškai, bet įvertinus tai, kad jo anksčiau temsta, nenoriu taip užsivėlinti, plus 7 valandą jau šviesu, tai aš būsiu jau pastebimas, o aš turiu išlikti nepastebimas ir pradėti kopti kalną niekieno nepastebėtas, o paskui bus kaip bus, man nesvarbu, svarbu dėti kalną be jokių problemų. Tai kad problemų išvengtai reikia pradėti maždaug kokią 5 valandą. Galima ir dar anksčiau, bet nežinau, tiek verta. Tai va. Jo, sorry, kad čianais taip ilgai užtruko iki to ugnikalnio. Nu, aišku, buvo polsis, tada šitie nenumatyti atvejai. Nu, čia nenuspėsi. Šiaip tikrai nemaniau, kad bus nacionalinis parkas uždarytas. Labai keista ir labai liūdna ir labai... Čia jau graudu labiau. Nu, bet yra kaip yra. Ir rytoj vis tiek bandom daryti Antuko ugnikalnį. Ir kaip sakau, susitiksime papėdėje. Mane? Kaip nors. Čiau, bičiuliai.